ryto, vis miega, iki LRT apie 1:05 kelio, ne kaip su dviračiu. Pavyko anksčiau atvažiuoti, dar realiai turiu 20 minučių, kol reikės ateiti į pastatą, turėtų nupudruoti ir dar 20 minučių ir tada eteris. Principe dar turiu laiko. Vilniui panašu daug mašinų čia gavo šalnelės, apšerkšnyjusios, Kaune taip nebuvo. O vakar visą kūną skauda. Biškį persitempiau ir biškį per daug dariau. Nes pasikalbėjau dar su treneriu, su draugu treneriu, neiš sporto salės, sakė, kad visų pratimų yra per daug ir per daug pakartojimų ir per daug serijų, kas realiai duoda kūno ne progresavimo, o jau atvirkštinį variantą, tai reikės pamažinti truputį programų. Nu, aišku, nėra ko norėti vis tiek. Buvo aišku, kad čia skaudės, bet toks geras skausmas, malonus. Pasipuošę. Labas rytas. Labas rytas. Šiandien su savo vadybininko raištelka varom į LRT, pakvietė mus, tiksliau mane pakvietė. Ir pašnekėsim apie Nemuną. Tai dabar yra truputis po 6. Gerą rytą. Kaip ir prieš metus. Tu kada keletės? Jau čia dar iš visų čia anksti žiauriai. Jo, ketvirtas. Ketvirtas, man aš irgi ketvirtas, bet man iš Kauno atvažiuoti reikėjo. Visi gero? Vanduo prašom. A, vandenuko. Kol kas čia mesus palieka. Gerai. Bus dar reportažas, kalendorio žaidimas ir vadaisimas. Gerai? Gerai? Kaip praeitą kartą buvo, tai tiek nešpakliavo. Dabar čia taip intensyviai. Gal veidas biškį subjūro per metus laiko. Visgi 25. 34 dabar, eteris 50. Tai dar turiu 15 minučių. Pasukime už stalo, prašau. Aš jau gal kur nors kamerą nusimėsiu. Pastiesiu. Gerai. Dabar ir keliausime, kaip visuomet, nepaprastai, kaip nors keliausime, 15 tūkstančių kilometrų dviračiu. Nes o kodėlgi ne? Ir pristatau mūsų keliautoją šio ryto, Aurimas Valujevičius. Labas rytas, Aurimai. Labas rytas. Tai papasakau, kur buvai ir kodėl su dviračiu ten buvai? Na, automobilį neturiu, tai logiškai, kad su dviračiu. Man toksai buvo kaip ir iššūkis. O planas buvo aplankyti Skandinaviją, apvažiuoti Skandinaviją, pamatyti jos gamtą, žmonės, kultūrą ir tas maršrutas truputį prasiplėti Europoje ir dar nemažai šalių aplankiau joje ir tai bendroje sumoje 13 700 km numyniau. Grįžai prieš pat šventės, beveik 14 tūkstančių kilometrų, per kiek laiko užtruko numinti 14 tūkstančių kilometrų? Planas apskritai pradžiai buvo numinti 10 tūkstančių ir per 4-5 mėnesius, bet galutiniai sumoje gavosi 6 mėnesiai ir 17 dienų arba 200 dienų.
Kaip reikia pasiruošti tokiai kelioniai? Nes kai skrendi 2 savaitėm lėktuvu, viskas aišku, susidedi lagaminą ir keliauji. Gali dar kuprinę pasiimti, su dviračiu keliauji. Kokie papildomi iššūkiai atsiranda? Tai turbūt, sakyčiau, svarbiausia yra psichologija. Nes visgi keliauji vienas, man tai nėra sunku, bet įvertinant, ką buvo sutikęs kelionės metu, kitus keliautus, tai visą laiką yra tas klaustukas psichologijos, ant kiek tu esi pasiryžęs įgyvendinti savo maršrutą, ant kiek tu užsibrėžęs tikslą ir taip toliau. Jau fiziniai dalykai, finansiniai dalykai visą laiką yra antraeilis dalykas. Visą laiką reikia žiūrėti, ant kiek tu esi užsimotyvavęs tą maršrutą įgyvendinti. Tai iš kur tas motyvacijos pasisemtumėt? Nežinau, gal kiekvienam turbūt skirtingai, kiti ten žiūri tos motyvacijos video, knygą skaito, aš kažkaip iš savęs, man tiesiog patinka iššūkiai, patinka daryti tai, ką mažai kas daro ir taip aš savo užsimotyvuoju. Tu sakė, čia tavo 5-oji kelionė, tokia ilga, tolima kelionė dviračiu, ar ne? Taip. Ne vienoje kelionėje neįvyko jokio tokio kažkokio momento, kad pagalvotum viskas daugiau, tai tikrai nevažiuosiu. Kodėl aš šitų dviračių važiuoju? Ne, aš jau šitą kelionę pradėjau planuoti vos ne prieš 2 metus. Ir žinau, tas pradžio buvo maršrutas ir panašiai. Nu, čia buvo viena iš mano svajonių tokių kelionių. Ir tu, kai ją keliauji ir mėgojas kiekvieną dieną, žinoma, būna tų visokių situacijų ten. Padangas proksta, audra, lietus, sniegas, bet tu žinai, kad tu gyvendini savo svajonę, tai niekad nebuvo to tokio klaustuko, kad dabar mesiu ir grįžtų namo. Gyvenau svajonę. Kaip numatyti visokias tokias situacijas? Ir padangas proksta, ir tuo dviračiu reikia pasirūpinti, ir galų gale kažkokiais daiktais pasirūpinti. Na, nežinau, kokie buvo tavo tokie kertiniai dalykai, ką visada turi turėti? Na, maža, ką toks planas B? Nereikėtų to plano B, nes jisai atitraukia nuo plano A. Bet, žinoma, turi įsidėti minimaliai bent jau dviračio remontai kažkokių dalykų, aprangos minimaliai, apskritai ant dviračio netelpa daug daiktų, tai aš per tuos jau 5 metus išfiltravau, ko man reikia to sąrašo, tų būtiniausių daiktų, tai labai reikia žiūrėti viską minimalistiškai, nes tikrai žmogui daug nereikia. O jeigu kažko atsitinka kritiškai, plus keliavau civilizuotose šalyse, tai gali ir nusipirkti parduotuvį. Nereikia taip žiūrėti viską drastiškai ir blogai. Gerai, sakė, tavo kelionė Skandinavija buvo tavo svajonė. Kokia ta Skandinavija tau pasirodė keliaujant tuos 1,5 metų? Labai kalvota, taip švelniai tariant. Tai kuo jas skaudėjo, kaip suprantu? Ne, aš į tą nežiūriu taip kritiškai, kaip visą laiką visiems sakau, pavargsti, sustoji. Kur skubėti. Neturėjau tikslaus grafiko. Maršrutą pakankamai tikslų turėjau, bet niekad neturėjau, kur miegosiu. Tai žinoma, nu, dėl ko keliavau Skandinaviją, tai pagrindė tai buvo gamta. Žmonės, taip kaip ir turbūt dauguma visi sako, kad jie truputį uždaresni, atšiauresni, tai man tas kažkaip labai netrukdė. Vis tiek su nemažai žmonių susipažinau, tai buvo smagi tokia patirtis kelionėje. O kalnai, ledynai, kriokliai, fjordai, tai buvo pasaka dėl to, kai ir keliavau. Ir dabar vis mintimis grįžtų, kad būtų vėl smagu grįžti. Gamta pagrindinis dalykas, o kaip iš tiesų, koks buvo santykis, nežinau, gal kitų keliautojų sutikai, vis tiek teko bendrauti su vietiniais žmonėm, kaip, na, nežinau, kaip jie reagavo į tavo kelionę? Sutikau tikrai nemažai keliautojų ir tikrai nemažai, kurie taip pat keliauja vieni. Ir tie vienišiai keliautojai ir būtent irgi keliauja po 1,5 metų, po 2 metus, po 3 metus. Tai kažkaip tas, kaip tik tas požiūris gaunasi tą kelionę labai panašus. Ir mes visi panašiai tikimės visko iš tos kelionės. Tai vienas kitą suprasdavom, kalbėdavom apie tas pačias problemas, tos pačius vaizdus. Tai labai smagu būdavo susipažinti su naujais žmonėmis. Tai susiradau draugų praktiškai kiekvienoje šalyje šiuo metu. 5-oji kelionė dviračių, kuo ši buvo kitokia? Kuo keliauti Skandinavijoje buvo kitaip? Ir ar labiau patiko, ar mažiau patiko? Tai buvo pirmoji kelionė buvo Norvegija 2015, tai praktiškai ten labai labai minimaliai pietų Skandinavijos užčiapiau, o šiuo metu tai apkeliau visiškai visą, palei Šiaurės jūrą, palei Arkties vandenyną. Tai
kitokia, kad nu, jau tą visą šalį pamačiau nuo šiauriausio taško iki piečiausio taško. Tai tu labai matai, kaip skiriasi regionai, pats gal net žmonių požiūris ir nu, jau žinai, kas vyksta toje šalyje nuo A iki Z. Ar dabar grįžus į Lietuvą, pagalvoji apie visą kelionę, ar darytum kažką kitaip? Ar planuotum kažką kitaip? Labai minimaliai, nes pradžiai buvo man labai užsibrėžęs, buvau, kad reikia imti saulės panelės, tokį kaip prietaisą krauti savo elektroniką, bet tai man buvo bergždžias dalykas, nes daug sveria, o keliauti civilizuotose šalyse, kur gali bet kur kavinėje pasikrauti. Tai va, ir saulės mažai. Liepo, birželį dar buvo daug, o po to jau jo. Tai va toksai gal vienas niuansas, bet principė visą kitą, ką dariau, tai šiai dienai, manau, padariau gerai ir nieko nekeiščiau. Tai kur kita kelionė? Manau, vėl sėsiu į baidarę ir noriu praplaukti Misūrio upę Šiaurės Amerikoje. Štai tokie planai, tai linkime sėkmės be jokios abejonės ir lauksime kitą kartą labame ryte su įspūdžiais. Dėkui. Likite kartu po akimirkos, jūs tai ir naujausios žinios. Nu, labai įdomu, nes nori visi įsikinčiuotą savaitę, taip? Aš jau pagrindinę kelią. Jūs sakot, kad esu dar labius, kad esu skaitviškus, kad kokia yra, ne taip, bukas atsitikti. Nu ką, pašneikėjau. Nežinau, kaip į kamerą įsirašė, turbūt nelabai įsirašė tas garsas. Praeitą kartą, kai buvau su Paulium, tai jisai pafilmavo iš šono dar mane. Buvo tų kadrų, dabar tai neturėjau operatoriaus. Na, aišku, kas čia norės važiuoti darbo dieną. 5 valandą ryto. Nu nieko, normaliai. Niekas manęs Vilniuje nelaukia. Galim judėti į Kauną atgal. Tiem, kas sako, kad sunku nuvažiuoti su automobiliu ten 1000–2000 km. Jokinga man. 2000 su automobiliu. 2 paros. Čiau. O 2000 su dviračiu. Tai mėnesiukas. Pasirengti? Maik. Ok. Šortai baik. Gerai, tai šiandien Aivaras, ką man tu darysi? Bandysim išminkit. Išminkit pusę kūno. Mėsas. Tai aš pasilinkęs iš šono? Jo. Nu, bet čia greičiausiai, nes per pilvo prastą nesusukti. Dar būtų gerai, kad mums kaip pasirinkti. Aš ne, vat, visa šita žadari, žinai, yra. Kaip sukabinti, sutraukti. Nes einam ir šoninį liniją. Bra, tu tai baisi, tai visi sukai prieki nuo dviračio. Čia. Supratim. Galėtum blot pečiais dabar. Supratim. Pa, pavadysim, pažiūrėsim ant to. Ištemsim ten. O šito negali būti. Kas čia? Čia raumuo. Raumuo. Nu. Bet jisai užsi... Nu, kaip? Prasmeno per didelio krūvio. Gavos triggerinis taškas. Jis tave dirbo, nu, koja pati, ne raumenynas, yra šita vidinė galva, čia galva, čia galva. Nu, po to dar yra dar kitos galvos. Na jo, išvidau, tai pa, ja. Jo, tai va, tai tau realiai dirbo šitos daugiausia užsistresinusios. Ten? Neipu ten, ne. O, bet iš viso malonu. Neigit pas Aivarą. Tai gerai, per kiek laiko galėtum taip visiškai atpalaiduoti raumenį? 5 sensus? Su
Nu, jo, ta prasme, nuo 5 iki 9. Bet dabar pradžiai kas savaitė reikia, nes kitą dieną turėsiu. Vyru, davai. Šiaip įdomus faktas, bet irgi vienam vaikinukui tai bicką atlaidavom, žinai. Bicką? Aha. Tai žodžiu, nu irgi žiauriai skaudžiai ten buvo, bet prieš ir po, palyginus, tai per 5 mm. Realiai. Kas padidėjo, pamažėjo? Per pusę cm padidėjo ranka. Eik tu, pusę cm? Atsipalaiduoja audiniai, pribėga kraujo. Aha. Ir, nu, efektas gaunas aiškis, tai nebūt žinai, kad visiškai ir liks tau jinai didesnė. Jo. Bet automatiškai audiniai atpalaiduoti. Ir tarkim, sekančią treniruotę tu daug turi geresnį, kad ir pompavimą. Aha. Nes ta daug, daugiau gali kraujo privaryti. Jo. Tai, nu, kentėt reikia, iškentėt reikia, žiaurus dalykas, bet yra, žinai, ir taip, lemba, dabar mano kojas, tai čišiuso bus tanko. Tau didesnių nereik. Man didesnių nereik. Man bicku reik didesnių. Galim rės atplaidot. Tai klausimas, ar... Na, aišku, bus irgi susitraukusios jūsos. Sumedėjusios po kelionės. Nordinelė, keltis 4, į Vilnių atgal ir dar 2 valandas prariekauti. Viskas, reik pavalgyti, makaronus, vištieną, atsigaut, gal dar biškį pasnausiu. Jo, geras tas vaikinukas, Aivaras, tik skauda, bet jau mano problemos, juk aš minėjau su dviračiu. Žodžiu, senstu. Rambėjų, bet kelionių dar bus. Moralas toks. Saugokit save. Peace.